Sveiki gyvi, mėla auditorija. Šiandieną mūsų tema apie Universal Analytics ir Enhanced E-commerce. Tokia labai specializuota, už tai pakviečiau labai specializuotą žmogų. Alfa Analytikos konsultantą ir vadovą Martyną Gedminą. Labas, Martynai. Labą dieną. Smagu, kad šiandien prisijungiai pašnekėti tokią temą. Tokia gyvybiškai svarbia, netgi sakyčiau, tema, nes be skaičių rinkodara tai nerinkodara. Va, tai pradžiai apsibrieškim, kas turėtų likti prie ekrano, kas turėtų dirbti toliau savo darbus, kam tas Universal Analytics, kam šitą temą skirta, kokiam auditorijam. Aš manau, pagal mūsų temą tai gali būti tiek rinkodaros specialistams, kad suprastų, kokios yra galimybės tiek vienu, tiek kitu atveju, tai yra tiek Universal, tiek Enhanced komercijos. Tie galėtų būti, sakykime, tas, kas susidūrė su problemomis diegiant, tai čia labai platus spektras, nes priklauso kokio tipo verslas, tai gali būti kažkas tai iš programuotojų pusės, nu, iš tų pačių rinkodaros dažniausiai žmonių irgi su to susidūrė. Ir gali būti, kad tas, kas bendrai nori daugiau mažiau įsigilinti, kokias tai yra naujas tendencijos ir galimybės. Aš kaip pasidomėjau apie tas galimybės, tai nauji horizontai atsiveria rinkodarininkam ir ypač įmonės didesnės, kurios turi savo analitikus ir analitikų padalinius, tai nu, jam čia tai, kitas lygmuo pereina į kitą lygmenį, kiek daugiau atsiveria vien su offline'us integravus, bet norėčiau iš tavęs, iš pirmųjų lūpų, iš eksperto lūpų išgirsti tuos pagrindinius skirtumus tarp dabar daugumos naudojamo dar paprasto Google Analytics ir Universal Analytics. Taip, aš turbūt tada jungsim tą ekraną su lentele tokio palyginimo. Ir čia mes galime, sakykime, išskirti tokį pagrindinį skirtumą. Senieji analytics, jie yra iš principo tie klasikiniai analytics, kurie kilia iš serverių tų vadinamų logų laikų, tai kai tenai labai daug saugodavo labai daug veiksmų, bet sunku būdavo, sakykime, identifikuoti žmogiškai, ką tai reiškia. Tai kadangi Google'as jau suprato, kad kažkurio momentu mes atsirėmėm į tą visą technologinę dalį, jie nusprendė padaryti didesnius pokyčius viduje. Ir principe patys Universal Analytics'ai jau yra, sakykime taip, po kapotų yra daugiau pokyčių, negu net mes dabar matome. Nes prisijungus prie interfeiso, ten skirtumo kol kas didelio nėra. Skirtumai, aš manau, interfeisai vyks vėliau, kiek ten tenka bendrauti ir girdėti ten kažkiek vidinės informacijos. Viskas tai yra, jie produktai vysto. Taip, sakykime, pirmas skirtumas, ką mes matom lenteliai, tai yra seniai analitiksai fiksavo viską, kas yra naršyklė. Tai yra, nu, vartotojas ateina, klasikinė naršyklė naudojasi, Internet Explorer'is, kas ten būtų Chrome'as. Universal Analytics savo, sakykime, galimybėmis leidžia mums matyti bet kokį skaitmeninį įrenginį. Tai yra nenaršyklė. Tai gali būti bet kas. Kas pajungto prie interneto, pradedant, sakykime, nežinau, padarys Kinijoje jums tokio dydžio kažkokį taip nešiojamą prisiektą dalykėlį, jūs galėsite siūsti informaciją per SIM'ą, kur jūs esate, pagal lokaciją. Ir tai galima siūsti į analytiksus. Yra tam tikras specialus formatas, measurement protokolas, kuriuo galima paduoti tą informaciją. Ir ten yra pakankamai struktūriškai, galime šito daug daryti. Toliau yra svarbus momentas, yra cross-device. Seniai analytiksai praktiškai matydavo atskirius visiškai įrenginius ir atskirius vartotojus. Nebuvo galimybės taip paprastai surišti. Teko man savo metu daryti tokius, reiškiasi, tas vadinamus workaroundus, kaip ten galimybė matyti tą patį vartotoją, bet analytics vis tiek jų neapjungdavo, ten tekdavo žiūrėti per, reiškiasi, specialius kintamosius, tai yra tas pats vartotojas. Šiuo atveju galima apjungti ir vartotojas analytics matysis kaip tas pats, po to galima netgi matyti, kaip jisai daina, per kokius įrenginius jis galų gale daina iki ten pardavimo konversijos. Tai negi buvo ar single device, ar buvo net single browser? Single browser iš tikrųjų, bet iš device pusės tai device. Jo. Bet taip, gaunasi netgi taip, vienas vartotojas iš vieno įrenginio, tai yra vieno kompiuterio, gali prigeneruoti 5 unikalius. Tiek, kiek jis naršyklių naudoja, tiek jis prigeneruos unikalių lankytojų. Tai šiuo atveju ir naršyklės apsijungia, ir įrenginiai. Nu, taip, šitam, kad tai vyktų, reikėtų papildomai suprogramuoti. Trečias, sakykime, punktas, tai yra duomenis tik iš tos, sakykime, ne tai, kad naršyklės iš sesijos, tai yra ką, vat, aš šiuo metu darau. Tai yra, aiškiai, jeigu aš uždariau naršyklę, tai viskas. Nebebus surišti kažkokiai sekantis veiksmai. Tai pavyzdžiui, jeigu reikalingas prekių grįžinimas, vartotojas tuo metu nėra naršykliai, neįmanoma buvo surišti.
Šiogi atveju galima surišti ir surišti su įvairiom netgi po to sistemom. Nu, tai yra paprasčiausia elektroninės komercijos bazė, vartotojas grįžina prekį, išsaugo jo identifikaciją tam tikrą ir vartotojui net nesant prisijungus prie naršyklės, galima iš serverio pasiųsti duomenis ir analitikus jie matysis lygiai taip pat lyg tai vartotojas pats būtų padaręs tą grąžinimą, atšaukimą ar kažkokį tai veiksmą. Tada mes galim galų galę sukabinti ir galim matyti, kiek ten, sakykime, reklama atveda pardavimų ir kiek ten šios dalies yra iš tikrųjų nukritimų, grąžinimų. Taip, bet kuri sistema, kuri mums gali atiduoti duomenis reikalingam formate, tai mes to duomenis galime įsikelti. Iš tikrųjų, ten yra tam tikras specialus formatas, kaip ten reikia padavinėti, ten tas measurement protokolas naudojamas, ten yra jis suformatuotas, bet yra, kaip sakyti, yra analitikų galimybės ir yra sistema. Tai kaip ir teoriškai galima kaip ir viską paduoti, bet tiesiog analitikai standartiškai neturi galbūt tokių duomenų apdorojimo principų. Ten, tai, jeigu mums reikiamų formatų gali atiduoti, jo. Tada reiškia reikiamų formatų, to mes galėsim įkelti kokiu tinka analitikam. Taip, tai čia galima tą informaciją kelti iš CRM'o, iš verslo valdymo sistemos. Tai yra, nu, CRM'o iš tikrųjų čia yra didžiausia ateitis, praktiškai tai yra didžiausias tendencijos. Aš kai šiuo metu pradedu dirbti su projektais esančiais ant globalaus mastelio veikimo, tai CRM'as tampa praktiškai kritiniu, nes esant didelį konkurenciją, jūs galimybę turite tik tai vieną, tai yra žinant labiau jūsų klientą, jam galima daugiau padaryti pradinių. Šitą informaciją galima irgi padavinėti į analitiksus, pavyzdžiui, kad kažkas įvyko, skambutis įvyko, surišti su klientu, jo ten istorija, pirkimo ir panašiai, visą tai galima padavinėti į analitiksus. Tai nebūtina netgi pririšti prie tos pačios sesijos. Ketvirtas svarbus punktas, tai galima matyti ir offline veiksmus. Tai yra netgi nesvarbu, kad tai renginys, nepajungtas jisai net prie interneto, galima, jeigu jis išsaugo savo kažkokį tai failą, galima tą failą po kurio laiko suimportuoti. Nu, yra tam tikras laiko tarpas, kiek leidžiama, bet galima informaciją suimportuoti. Toliau galima tą patį atlikti su žmogiškais tokiais procesais. Tai yra pardavėjas, kuris pardavė išėjęs kažkur, nežinau, pas klientą. Tas pardavimus tiesiog po to pažymi kažkokiam, sakykime, Excel'iniam failę, tas failas verčiamas į CSV, tas CSV per tam tikrų būdų importuojamas į analitikus. Tokius duomenys irgi galima surišti. Ten irgi klientų, sakykime, ID galima padavinėti ir visą tai susiriša. Galima tokią irgi surišimą padaryti. Klausimas, kiek čia galima to viso sudėtingai integruoti, bet tai yra įmanomas jau toks dalykas. Čia yra vienas iš tokių irgi svarbių pokyčių, kas galų gale atplėšia standartinę tą webinę hitų analitiką iki tokio jau, sakykime, rinkodaros įrankio. Nes iš tikrųjų rinkoje dabar netgi vyks neužilgo tokia kova didesnė tarp webinės analitikos ir tos analitikos, kurie ateina iš verslo procesų. Nes jie jau pradeda perdinginėti tam tikras zonas ir prasideda įtakos zonos. Tai čia tendencija tokia ilga perspektyva nusimato. Ir paskutinis punktas, tai yra svarbu, tai yra, kad galima konkretų userį matyti. Aš minėjau, prieš tai buvo paminėta, aiškiai, tas user-centric logika, tai yra, kad galų gale nebenaršyklė, tai galų gale realus fizinis gali būti asmuo, jeigu jis įsilogina asmuo, mes jį galime matyti tiek mobiliam renginį, tiek desktop'e, tiek kažkam kitam. Ir tai jau galų gale bus įmanoma netgi susijęti su jo visai personalinė informacija. Apie personalinę informaciją su duomenų saugumą, čia jau galbūt kiek kita kalba galbūt nesplėsiu, nes tai yra, kaip sakyti, jautrus irgi klausimas, bet tai įmanoma. Tai iš to, ką dabar girdžiu ir iš to, ką matau, tai aš sakyčiau, ateina nauja era, nes dabar daugiausiai apie tą Google Analytics daugiausiai žino rinkodarininkai, tarkim, elektroninių verslų rinkodarininkai daugiausiai. Tai yra jų darbo sfera ir jisai edukuoja tas rinkodarininkas kitas visas sferas. Bet dabar su to, kiek atsiveria čia duomenų, kiek atsiveria galimybių, tai aš matau, kad jau rinkodarininkui nesusitvarkyti pačiam su tuo, ir dabar jau turėtų iš sceną išeiti duomenų analitikas. Ir praktiškai kiekvienas didesnis savegerbintis elektroninis verslas jau turėtų turėti vidui duomenų analitiką, kuris jau ir bus dešiniojo ranka to rinkodarininko. Principe taip, dabartinės tendencijos yra tokios, kad yra netgi sprendžiama, kur yra duomenų analitikas, kokiam lygmeny. Nes kai kur jis yra marketingo lygmeny, kai kur jis yra iškyla iki, sakykime, CEO lygmens, jis
įeina tiesioginis, kaip informacijas pateikia į rinkodarai ir tiesiogiai direktoriai, bet jis apima dažniausiai ten ir plačiau, ten yra arba tas Chief Information Officeris, arba ten Chief Data Officer, yra įvairius ten jau pavadinimai, ten migracijos, tų pavadinimų variantų dar pakolkas yra, dar nėra galbūt taip sustuvė, bet yra tam tikri pokyčiai, iškisi, poreikis akivaizdžiai yra, ten vieni sako data science, iškisi, to mokslininkų reikia, bet principialiai reikalingas būtinai pati logika įmonė. Tapsime, jeigu nėra, kaip jūs dirbate su duomenim iš principo, tai jums, jeigu jūs pasikėsite komandą ten žmogų, kuris knysas tik duomenys, jis nesugebės jums pateikti tos informacijos, kurios reikia. Tai čia taip, reikia galvoti, bet reikia atsiminti, kad reikia dar bendrai apžvelgti teisingai duomenis. Tapsime, nes kartais specialistai įdiegus ten labai gudriai galima rinkti duomenis, bet iš to nieko neatlikti. Turi būti labai aiškiai. Tai priklauso to paties rezultatas. Įmonės direktoriaus suvokimo, ką gali duoti duomenis. Ir tada jis pagal tai ir nuspręs, ar čia rinkodarininkas tam turi skirti 5% savo laiko, ar čia turi būti atskiras žmogus, patarėjas direktoriaus. Jo, bet jeigu skime komercijoje, tai visgi tai būtų rinkodaro pardavimai, nes dar pardavimai. Labai svarbu yra pardavimai, tai yra labai susiję tampa. Ir su procesais, pavyzdžiui, CRM'as dažniausiai gyvena kažkur atskirai. Kartais rinkodarai, kartais pardavimuose. Vėlgi verslo valdymas, tai ten vėlgi truputį kitaip. Dėl to atsiranda ir klausimas. Tai aš manau, kad tokio vieno atsakymo nėra, kaip struktūra įmonėje turėtų keistis pagal tas tendencijas. Čia jau reiktų žiūrėti pagal situaciją, žiūrėti kelis metus į priekį, kad neprisidaryti savo, sakykime, man tenka dažnai susidurti, kad yra įmonės apsikrauna procesais su duomenim. Ir tie procesai, tai yra, ten analizuoja kažkas duomenys, kiekvieną kartą skiria tik laiko, tai realiai per metus, nežinau, vien tik tai per savaitę vidutiniškai išleidžiama, ten pakankamai didelis kiekis valandų be aiškaus rezultato. Metuose tai yra dar didesnis kiekis. Tos visos ataskaitos, jos tiesiog guli mailas, ten po to nieks normaliai neskaito, arba skaito į mažą dalį. Čia labai svarbu atsiranda iš tikrųjų ta pozicija, turi būti žmogus, ar tai rinkodarininkas, ar kažkas, kas gerai supranta duomenis ir paaiškina kitiems. Duomenis be komunikacijos, tai yra, aiškiai, jeigu surinksit, niekam nebus. Dėl to čia yra tokia problema, kai ir analitikai eina, jie supranta, kad reikia rinkti daug duomenų, bet jie susiduria su tuo, kad įrankis yra pakankamai dar užstrigęs tame senoviniam formate ir, sakykime, nėra tokios aiškios, galbūt, tas komunikacijos, kad galima taip daryti. Dėl to mažai kas žino. Čia labiau tokie, aiškiai, developeriai, ar man, kai tenka tas integracijas sudėtingas daryti, žinau tas galimybės, bet kažkaip tai daugiau kaip ir plačiau nenuskamba. Tai aš tikiuosi, kad jie kažkada tai padarys, pajudins daugiau pačią rinką. Vėlgi, jie kadangi daro tai tokiais etapais, tai kažkada tai vyks. Bet tam, kam reikia, jau šiuo metu gyveninas sprendžia tos klausimus. Nu tai vat, kam reikia, kas iš tos mūsų auditorijos, kur dabar čia sėdi, kokios įmonės jau turėtų pasidomėti Universal Analytics ir kodėl? Jo, aš gal tada vėl grįžim prie skaidrės. Iš tikrųjų, šiuo metu patys analytics tie klasikiniai, jų yra jau kaip ir principai atsisakoma. Taip oficialiai nėra atsakoma, bet kadangi jūs jau nebėrasite seno kodo, to vadinamo pagrindinio tracking kodo iš analytics administracijos, tai jau yra signalas, kad praktiškai viskas perėjo į Universal ir jie nori visą savo infrastruktūrą perėti aptarnavimą būtent naujo protokolo principų ir po kurio laiko tiesiog eliminuoti senai. Tiesiog tai yra jau jų produktų serverio apkrovimo ir visą kitą, bet jie juda tą linkmę. Tai gaunasi, kad visi turės perėti į Universal. Tiesiog nebūtina naudoti visų tų galimybių, tiesiog jums reikia perėti technologiškai. Taip pat galimybėmis, kam vertėtų labiausiai pasidomėti, nes daug dabar dėmesio skirsim ne tik tai Universal Analytics, kas yra neišvengiamas perėjimas, bet Enhanced e-commerce, šitas rytis, kam tai tik elektroninės parduotuvės ar kažkam tai plačiau dar? Sakyčiau taip, čia turiu tokį galbūt prioritetų sąrašą, iš tikrųjų aš jį pagalvoju, jisai nėra toks tikslus, nes man tenka susidurti, kad tenka perėti nebūtinai tokia tvarka. Ne visiems elektroniniam verslam galbūt iš karto taip labai būtina. Bet tiesiog tai yra dėl tos tvarkos, kad po to neturėti apskaitos problemų, geriau perėti dabar, tai, sakykime, tai prioritėtų yra numeris vienas elektroninė komercija. Antras yra, sakykime, bankininkystė, finansai ir visą kitą. Tai kodėl? Čia yra dar penktam punkte tas pažymėta, ten yra, sakykime, taip, naudojant mežo protokolą galima iš tikrųjų žymiai saugiau padavinėti duomenis. Pavyzdžiui, netgi iš tos pačios uždaros e-bankingo sistemos, kur šiaip jau nieks nenori matyti jokio pašalinio
JavaScript, kas yra be ko neveiktų analytics, ypač tiesiniai. Tai yra būdas padavinėti per tą Measure protokolą. Tai iškiai, yra galimybė, bet ten pakankamai daug būtų iškiai, programuoti, bet tai būtų saugus būdas, nes Google atiduodama tik tai tiek, kiek duodama. Jisai negali kažkas įvykti, kas, sakykime, galėtų duomenis jautrius paimti. Ten yra to vadinamo get arba put iškiai, metu, tai serveriai tiesiog siunčiame tie duomenis. Ir tai yra pakankamai saugus variantas. Todėl bankininkystė, finansai, draudimas, leasingai, aš manau, kad tai irgi geriausia pereiti čia ir dabar. Tik online, ar nebūtų online verslai? Aš manau, Lietuvos mastu kol kas viskas tai kalbam apie online, nes offline'as pakol kas yra pas mus, nu, tos techninės galimybės, galbūt ir investavimas, galbūt neaišku, kaip atsipirks ir panašiai. Tai pagrindė taip online'is. Aš kalbu visą laiką apie galimybės offline, bet čia labai specifiniai tokie poreikiai būna ir nu, ten tokie labai specifiniai sprendimai. Tai čia aš taip prioritetų, sakyčiau, galima pagalvoti ateity tiesiog idėja, bet nebūtina pereiti dabar. Tai kol kas pagal nutilėjimą, jeigu šnekame apie online'us versus. Taip. O jis perėjimas, tai kaip reikėtų kodą pasikeisti įmonė ir ką reikėtų padaryti? Taip. Aš manau, kad ar mes tam turėsim dar, man atrodo. Štai pagrindė reikalingas kodo pakeitimas. Aš pažiūrėsiu. Ne, man atrodo, kad mes iš principo galima visą tai atlikti paprastoj būdu, pakeičiant, jeigu pas jūs yra tik tai vienas paprastas kodas įdėtas, nėra kažkokių papildomų taškų, kurias reikia paskaityti. Tiesiog pakeičiat kodą iš analitikos administracijos dalį nuėjus, ten, kur anksčiau būdavo, sugeneruodavo tas seną kodų, kad ten yra nauja. Jį pakeisti naujų, ten tik reikia paskaityti, kaip dėti, nes seną analitikos kodą labai dažnai žmonės visi pratė dėti čia nuo tų dvėlą prilaikų į kodo pabaigą. Šitą reikia įdėti pagal instrukcijas, įdedamas į kiek dalį tam, kad suspėtų suveikti. Kaip ir nauji analitikai, tai kad jis veikia sinchroniniu būdu. Jeigu tu įdėsi į apačią, šansų padidėja, kad jis nespės veikti. Kam jis įdedamas viršų ir jis yra asinchronis, tai yra, jisai nebestabdo. Asinchronis nebestabdo krovimus. Anksčiau, jeigu tu dėdavo į viršų tą senąjį kodą, jis stabdydavo ten, jeigu Google serveris nesakydavo, tada sustodavo krovimus. Šiuo atveju jau taip nėra. Jį reikia įdėti į viršų, kad jis spėtų paraleliai suveikti. Ir čia labai dažnai tokia daroma klaida, kartais būna, man tenka susidur, kai duomenis nubyra, jeigu pakankamai sudėtingas. Štamalas įdėdamas. Tai reikia tiksliai pagal instrukciją įdėti. Taip, reikia tiesiog pakeisti tą kodą. Bet reikia pasižiūrėti, kad įdėti tvarkingai šį kartą. Tai reiškia, Universal Analytics tada jau bus žmogus perėjęs. Apie Enhanced gal vėliau mes pašnekėsime. Taip, ten yra sudėtingiau. Sudėtingesni dalykai. Ir kokia gaus nauda, nu, vat, elektroninė komercija pirmoje vietoj, tai kokia pagrindinė nauda jiems bus, kad jie perės tą kodą pasikeitė dabar ir nuo rytojus, ką galės pamatyti papildomai. Aš dar va čia paminėsiu ketvirtam punktą CRM, aiškiai, verslai, kurie yra, sakyt, daug turi verslo tokių sąlyčio taškų su vartotojus ant tos duomenų bazės apie vartotojų elgseną, kiek yra surinkta. Tai iš tikrųjų irgi labai svarbu, nes būtent universalai turi daugiau įrankių, daugiau galimybių vartotojo prilipinti prie vartotojo tą informaciją. Tai iš čia, beje, va, sakantys skaidrė bus, susiję visą tai yra nauda bus tokia, visų pirma, galima bus matyti vartotoją ir tą vartotoją vaikštantį per skirtingus įrenginius. Jeigu teisingai sukabinti vartotoją, iš CRM gauti duomenis, vartotojas prisijungia, mes sukabinam jo informaciją, nesvarbu, jis atėjo iš mobilaus įrenginio, iš kompiuterio. Ar... Bet čia jau nepakanka jau vieni tai kodą pakeisti. Taip, čia jau dėja reikia paduoti daugiau duomenų ir čia jau prasideda specifiniai sprendimai. Bet norint tai matyti, iš tikrųjų, kad tai būtų normalus verslo įrankis, matyti, kiek jūs esame klientai, kiek nesame klientai, nes vienam viena kaina pardavimų sugeneruoti kitam kitą, tai reiktų jau integracijos daryti. Taip visą laiką yra problema, bet yra daug būdų, kaip surinkti. Galima ten, nebūtinai, kad vartotojas prisijungia, galima, kad jisai paspaudžia ant newsletterio linko, ten gauna, perduoda jo ID. Yra visokių tokių, pavadinkim, triukų. Bet tai yra pakankamai svarbu, tada galų gale, nes paskutinės tendencijos, jūs galite pažiūrėti į Google, kokias tendencijos yra, aš nesinu, man atrodo, Lietuvoje lygiai tas pats. Ir visur yra sakoma, kad vartotojas pirmą pradeda tirti kažką, jeigu jis pradeda ieškoti mobilių įrenginių, bet kai jam reikia kažką apsispręsti daryti, jis jau ten, sakykime, pereidinėjant labiau, nu, ten, ar notebookų, jo, nes tai yra dar vis patogiau, daugelis neturi tų patogių mobilių pirkimo variantų. Ir vartotojai dar sakykime, labiau yra įpratę, nes tai yra saugiau, nes į mobilų įrenginį vadinamą žiūrėti per raktos skylutę. Pakankamai nepatogu.
Tai tas kelias vartotojo visgi egzistuoja. Tai norint pamatyti, ar reklama jums galų galę tie eurai išleisti davė gražą, nes atvedė mobilų įrenginį. Mhm. Bet jisai pirko, notebook. Tai yra pakankamai svarbu turėti omeny, kad reikia tai sukabinti, kad tai suprasti. Tai čia atsiranda ta galimybė. Tai dabar, jeigu norim kažką žengti va toliau, nu, kad ir smulkmena vartotojus cross device susieti, tai ar pats rinkodarininkui užtenka pasakyti IT žmogui, kad įdėk man Universal Analytics ir Enhanced E-commerce ir tą padarys, ar čia reikia specialių žinių, kad suformuluoti IT specialistų užduotį kažkokį. Ar užtenka nuorodą nusiųsti Google Analytics aprašymus, kaip tas diegiama ir viskas. Čia labai įvairių atvejų priklauso. Būna tokių atvejų, iš tikrųjų galima tai spręsti viduje, jeigu žmonės galbūt susidūrė yra su tuo patys developeriai. Tai darys pagrindė developeriai. Jeigu ten nesudėtinga integracija, irgi galima rasti. Aš pats dirbu toj pusėje, kad aš tai ruošiu, aš paruošiu sukramtytą visą informaciją. Developeriams, rinkodarai, toks mediumas. Tai aš labiausiai dalyvavau galbūt tokiuose sudėtingesniuose atvejuose. Bet man dabar galbūt sunku pasakyti, aš pats esu kelis kartus matęs kažką panašaus įdiegto, bet su vartotojai, tai user centric dar ne. Teko pačiam tą integraciją daryti, bet kiti, pavyzdžiui, ten Enhanced, taip susiduriu, jau įdeginėja žmonės. Yra ten tokių niuansų, visgi ten toks komplikuotas ten, su to Enhanced komercija, ten kodą reikia pakankamai gerai žinoti, po to, kad vėlgi developeriai galvoja iš developerio pusės, kaip jis kur įdės, o rinkodarį reikia žinoti, jie įsivaizduoja truputį kitaip. Jie įsivaizdavo, kad ten skaičiuoja būtent tuo metu, o developeriai padarė truputį kitaip. Tai čia yra ta problema, kad čia reikėtų tokio kaip suvedimo. Taip, galima paskaityti dokumentacijas. Yra dokumentacijos, yra daug. Pavyzdžiui, su Universal Analytics galima skaityti integravimo dokumentacijų. Ten daug yra ten testavimo, nes būtinas yra etapas testavimo, nepadarysi testavimo, nežinia, kas surinksi. Svarbus yra momentas, dar kai kam gali būti API svarbu. Tai yra pakankamai didelis kiekis. Vat klausimas, kiek jūsų developeriai gali gilintis? Tai nes tai yra valandos, tai jie per tą laiką tiesiog turi praktiškai išmokti. Jei išmoksti vienam kartui, po to vėl pamirštama, vėl per naują mokomus. Yra variantas, sakykime... Taip, developeris šiuo developeriu, bet dabar šiais, sakykim, daugiausiai žiūri internetinių verslų rinkodarininkai, savininkai ir panašiai. Tai kiek man tenka susidurt su tą auditoriją, kuri mūsų dabar žiūri, tai visiems norisi paprastų receptų tokio. Tai paprasčiausias variantas kaip yra, kad ir SEO išklauso seminarą, bet po to eina pas konsultantą, sako, nu tai čia mums padaryk, kad būtų gerai. Taip ir čia, nu, išgirs, kad čia gan susitinga, koks yra paprastas receptas. Paskambint tau parašyti, kad suformuotum užduotį jų IT žmonėm, ir tada jų žmonės tada jau įdėks pagal tą suformuotą užduotį. Koks yra paprasčiausias pats būdas? Nu, čia vienas iš tokių būdų susirasti specialistą, kuris tuo, sakykime, labiau užsiima, nes ten tiesiog šiais laikais, kuo toliau tu labiau visko specialistų nebūsi, tai dažniausiai reiktų žiūrėti, kas turi ten, sakykime, tą patirtį, galima susiekti, ar su manim, ar kažkas, kas dar to užsiima. Tai yra toksai mažiausia galvos skausmo būdas, nes tada, sakykime, ten yra tam tikri procesai, paaiškinama, kaip tą daryti, nes nėra tiesiog padarai ir įdegi. Iš praktikos galiu pasakyti pats sudėtingiausias dalykas, tai yra įdegimas. Iš mano pusės dokumentacijos paruošimas yra vienas paprastesnis, bet programavimas labai ilgai užtrunka, nes visi daro ten kažkokius prioritetinius darbus. Tad yra testavimas. Ir tam, kad įdiegti, ten atsiranda klaidos. Sakykime taip, pagal dokumentaciją įdiegimas, ten 80-90% su klaidom būna. Vėl reikia testuoti, vėl reikia korekcijų dokumentaciją rašyti. Taip, ten būna kokio nors parametro netitikimas. Iki tokių smulkmenų, bet tai yra vis tiek reikia taisyti. Reikia testavimą atlikti, naują dokumentaciją rašyti programuotojams. Programuotojams reikia paruošti tiksliai, ką jie turi daryti. Jie neturi galvoti, jie turi tiesiog vykdyti, nes jie yra valandas, jie turi skirti tam, tą, ką jie ir daro. Tai iš tos perspektyvos paprasčiausia taip kreiptis į specialistus, kurie paruoštų tai. Jeigu iš savo pusės, nu taip, tai reikia aiškintis, dėja, bet norint rinkti apie vartotoją kuo daugiau informacijos, tenka, taip sakant, paplušėti. Nu, jeigu nori žuvelį ištraukti. Nu gerai, tai mes dar apžvelgsim tas visas funkcionalumus ir galimybės Enhanced E-commerce, tada jau apsispręs žmonės, ar nori ryštis tam, ar nenori ryštis. O taip, dabar vat, sužinoti žmonėm, ar pas juos jau yra Universal Analytics, ar pas juos vis dar Google Analytics MS yra? Taip, aš turiu tokią skaidrį, galime pasižiūrėti. Yra, iš tikrųjų, jeigu nežinau dėl kitų naršyklių,
naudoju, kadangi Google Chrome, tai yra iš tikrųjų Google išleistas įskiepis Google Chrome'ui. Suvedus, aiškiai, tam įskiepių parduotuviai, Google Tag Assistant, mes matome, nu, ten bus toks galimybė jį instaliuotis, jis susiliausi, ten atsiranda kairiai, dešiniai, viršui toksai mažas mygtukėlis, jį paspaudus, reikia po to refreshinti puslapį ir parodo, šiuo atveju mes turime ten ekrano, jeigu ten matosi, yra sugeneravo, nuėsiu vieną iš mūsų populiariausių puslapį, pamačiau ten keturi analitikų suriškis į tie instantai atsiradę. Nežinau, kodėl nesigilinau, bet keturi yra. Tai bent jau du viršutiniai iš jų buvo klasikiniai asinchronaus vadinasi. Jie būna vadinasi taip asinchronis arba sinchronis, tai čia yra senas kodas. Ir yra universal vienas, trečias bent jau. Tai va tokiu būdu galim pasitikrinti. Taip paprastai, sakykime, tie analitiksai, jie neturi tokio paprasto lertinimo, nes jie tiesiog save perkonvertavo. Savo metu mes matėm, dalis turbūt prisimenam, matėm, kaip ten rašė pranešimus, kad tuoj konvertuosim į Universal ir ten panašiai. Iš tikrųjų, jie patys konvertavosi tą jų infrastruktūrą, bet jie nekonvertavo kodų, kuris programuotas pas jūs puslapį. Jisai pasiliko, reiškiais, klausimas. Nes jeigu jis yra senas, jis vis tiek dar padavinėja duomenis senuoju būdu, taip patys analitiksai jau kaip ir Universalai migravo jie. Bet jis atidavinėja tik tai seną principą. Tu negali ten tų vartotojų sukabinėti, tu senų kodų ir panašiai, reikalingas kodų apdeitas. Paprasčiausias būdas, jeigu, sakykime, yra su tag manager naudojama, tai tag manager ten pakeisti į universal. Ten reikėtų, aišku, truputį perstatyti, nes ten tag manager, jeigu tu tiesiog iš klasikinio perkeisi į universal, tai nugrius visi ten nustatymai reikia atsiminti, tai reikia tiesiog po to rankom suvedinėti visą tai. Ten yra paprasčiau, ten nereikia programuoti. Dėl to, iš tikrųjų, mes galbūt neturim to klausimą, bet tag manageris sprendžia labai daug klausimų susijusių tiek su Enhance, ką mes toliau kalbėsim, tiek su Universal. Aš galvoju, kad mes iš kažkada padarysim atskirą gal temą apie tą Google Tag Managerį, kad nes irgi Lietuvoje labai mažai kas naudoja tą sistemą. Ja, jau pradėjo, bet priklauso kokie galimybė, nes kiekvienam tenka sudurti, ten pakankamai paprastas būna integracijos, iš tikrųjų ten daug galimybių. Vat rinkodarai ypač svarbu, kai jiems reikia kažkas skubiai padaryti trackingį. Nu, at, gerai, minėjai vienas didžiausių privalumų, tas cross browser, cross device tą sekimą, tai nu, kaip tą vat pastaryti, jeigu norim pradėti? Pagrinde reikia identifikuoti vartotoją, nes tik vartotojas yra sukabinimo taškas. Tai reiškia, arba reikia jį ten priversti, įsiloginti, arba jį užsisakyti naujienlaiškį, tada identifikacija pagal jo elektroninį paštą būna. Turi būti sąlyčio taškas, turi būti vienodas, ar telefono numeris, ar elektroninis paštas, ar loginas. Tada mes jį galime apjungti. Priešingu atveju nėra kaip identifikuoti vartotoją, nes kas belieka kukis, yra dar tie vadinami, dabar ateina nauja iškiasi, tendencija naudoti vietoj kukių, kadangi kukių ten problemų yra device fingerprintai arba superkukiai vadinami. Tiesą pasakius, aš žinau, kad tu naudojosi antifraudinės sistemos savo metu. Reklamos trekinimo sistemos. Jo, bet aš man labai įdomu, nes man taip ir neatsakė, jos iš tikrųjų ten stovi tas personalinių duomenų klausimas didelis. Man įdomu, kaip tai sprendė, nes iš tikrųjų, kiek žinau, antifraudinės sistemos jos ėjo ant jau tokios plonos linijos. Praktiškai nelabai, nu, jeigu tokia informacija. Tai čia, aš nežinau, kokia bus tendencija, bet šito kol kas negalime jos panaudoti taip paprastai, nes tos reklamos rodymo sistemos, jos turi savo engine'us ir jie nesidalina ir paprastai taip nepritaikys niekas. Tai paprasčiausiai tas tai pavyktų padaryti tiem, kur vartotojai dažniausiai būna prisijungę kažkokios sistemos. Taip, arba kasdieną sėdėjom Facebook'e, Google'e prisijungę, jo, ten gali būti greitas daugumoje sistemų tai neprisijungiamės. Taip, bet čia yra tokia logika. Iš tikrųjų, jeigu jūs norite tai daryti, vis tiek tenka, ir būna labai dažnai diskusija, kad sako, nu, pas mus tik 10% ateina ir prisijungia. Bet esmė yra tame, kad jie vis nauji, nebūtinai nauji, tie patys grįžta po kurio laiko ir galų gale prisijungia. Reiškiasi, su to reikia pastoviai dirbti. Ta duomenų bazė, jinai kaip ir CRM, jinai dalis jos visą laiką miršta, nu, tai yra, tampa nebeaktualiai, seniai mailai ir panašiai, dalis vis atsinaujina. Ir tą reikia pastoviai su to dirbti, dėl to reikia tą linkmę dirbti. Taip atsiranda papildomas darbas. Bet norint iš tam pačiam vartotojui parduoti daugiau, tenka va, taip dirbti. Bet reikia atsiminti, kad tada nereikia, tada mažėja kaštų reklamą. Jeigu tu moki dirbti su esamu vartotoju, tu gali parduoti jam pigiau. Tą patį. Nes tu gali pasiekti į tiesioginių kanalų, pasiūlęs tą, kada reikia. Tai reikia tai atsiminti, nes tada mažiau pinigų išeina reklamai. Taip, paprastinis būdas yra tiesiog pirkti reklamą. Tiesiog vesti klasikinį būdų srautą.
nenaudoti jokių čia user identifikacijų, tiesiog pūsti didelį kiekį reklamos. Bet po kurio laiko, nu, aš kaip pradėjau dirbti pačioj pradžioje, aiškiai, kai tik tai visi pradėjo, kaip pavyzdys, advasus naudoti, pačioj pradžioje galim nugribinėti gritinėlę, sėti savo ir ten pardavimai tik eina. Mhm. Dabar yra problema, vartotojas eina, spaudinėja, žiūri, tikrina, tai nėra jau taip paprasta. Visi susiduria lygiai su to pačiu. Ir kuo toliau bus, tuo labiau, kuo didėja konkurencija, toje srityje. Nu, trumpai tariant, kas buvo trendas, tas jau viskas, jau nebe trendas. Yra netgi tokia taisyklė, jeigu apie tai jau kalba trendas, tai viskas, tie, kurie pasinaudojo, pasinaudojo. Tie, kurie dabar tu trendu naudojasi, jie viskas, jau, jie mokės brangiau ir jie nebeturės to rezultato. Nes tu, jeigu naudoji trendą, tu naudoji tyliai. Tai šitoje vietoje tas, kas pradeda naudoti, žinau, įmonės yra Lietuvoje, kurios dirba su duomenimi, jie galbūt nebūtinai Universal Analytics naudoja, jie naudoja savo duomenų bazės, turi savo metodus. Tiesiog analitiksai yra jau padaryta ekosistema su visom galimybėm apie jais gauti ir panaudoti, nereikia savo vidinių sistemų, kur pakankamai brangių ir jų pastoviai apdeitinti. O gal padėtų irgi kažkiek tai sesijos laiką ištesti, jeigu buvo atėjęs pas mus žmogus prieš mėnesį, tai mes jo nepamirštam, jeigu buvo įsiloginęs ir vėl jį galima susekti? Galima, taip, galima pastatyti ilgesnį sesiją, bet čia klausimas, tai yra teisinga, nes sesija visgi yra, pavadinkim taip, iš vartotojo pusės, jisai yra ateina su tam tikrų tikslų tą momentą. Ir jam reikia išspręsti kažką tai problemą. Ir ta sesija, jinai turėtų apibrėžti jo tuometinį poreikį. Aš turėjau tam tikrą tikslą, tai jau jį įsprendžiau. Nes jeigu jis ateis, kad rytoj, tai jo tikslas gali būti truputį jau kitoks. Dėl bet to, jau gal jokio skirtumo, ar jisai bus įlogintas automatiškai, ar nebus įlogintas? Šiaip, bet kuriuo atveju, tai analitiksai jau klasikinį apskaitė. Tiesiog tai yra user levelis vadinamas, cookie levelis. Ir tą galima matyti atribucijos modelis. Apie skirtingų device'ų našyklės. Taip, šitas tas nepadės visai. Nu taip, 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 taip. Taip, yra, beje, Universal Analytics galima galimybę rankomis keisti. Anksčiau reikėjo įprogramuoti kodą į svetainę, kad keisti sesijos ilgį, bet dabar galima nuėjus administracijos. Da. Bet tiesą pasakius, tas 30 minučių yra pakankamai toks defaultas, kuris yra pakankamai geras. Mhm. Specifinis atvejs jį galima keisti, bet bendrai prasme, kažkaip pasakyčiau, gal neverta ją keisti. Mhm. Nesupratau. Nu gerai, o apie offline šnekant, jeigu norim trekinti kažką, tai nežinau, face-to-face pardavimus ar tai kokią nors. Nu vienlaiškio prenumeratą atėjus į parduotuvę, kažką tai tokio. Nežinau, čia yra tokia paprasta skaidrė. Yra du variantai. Kai renginys turi interneto ryšį su analytics, jis tiesiog tam tikrą protokolą siunčia vartotojo tą ID ar sesijos ID ir atitinkamus duomenys. Antras variantas, kai renginys be interneto arba yra procesas be interneto, tai yra gyvas žmogus kažkokį procesą atlieka, ne renginys. Tai kai įrenginys, iš jo galima tiesiog paimti log failą, jeigu jisai kaupėsi. Arba vėlgi tiesiog tas pats, kaip jis su žmogum, tiesiog paimti ir nu, tai plius minus aprašyti, kurio laiku tai buvo įvykdyta. Pavyzdžiui, pardavėjas aptarnavo kontaktą ir nebuvo pardavimo. Jis gali ten to kontakto kažkokį tai ID vidinės sistemos parašyti ir prašyti valandą, kada tai buvo. Ir tai įrašyti failą, ir tada tą failą reikia vėl ten, aišku, turėti specialų skriptą, nėra taip, tiesiog jį uploadinį į analitikus, ten reikalingas tam tikras formatas. Tai geriausia būtų per papildomą servisą, yra beje dabar servisų, kaip tik radau, kurie nu, turi tokias galimybės uploadinimo, bet irgi ten reikia tokių niuansų, dar, jie dar žalioj stadijoje. Ir tos uploadinant galima istoriniškai, ten yra galima iki tam tikro laiko tuos duomenys pateikti, ten labai senų duomenų negalima pateikinėti. Dabar nesimu, ten yra 4, man atrodo, valandos, gal daugiau tą distanciją, per kurias tu turi paduotus duomenis. Bet jau atsiranda, aiškiai, ilgainiui, aš manau, atsiras daugiau galimybių, nes ten Google'as jau bendrai kalba su offline'is, netgi AdWords'us galima ten offline'is uploadus padaryti. Bet žiūrint labiau iš analytikos pusės, tai čia yra žymiai lankstesnis galimybės ir, sakykime, galima padavinėti ne tik ten kažkokį tai procesą galima padavinėti ir orus ir panašiai. Tam, galima įvairius duomenis padavinėti. Pavyzdžiui, kas tam dimensija padavinėti buvusius oras arba realių laikų iš interneto. Tam, kokie šiuo metu ten orai, minusinė temperatūra ar ten išvestinė temperatūra ar dar kažkas. Nu, teoriškai labai gražu, bet vat, iš tavo patirties, iš tų įmonių, kuriam tu padėjai, vat, koks gali būti pavyzdys, kur gavo didžiausią naudą iš to susijimo su offline'u? Su offline'u, tiesą pasakius, nebuvo dar tokio atveju, kadangi buvo norai, bet tiesiog buvo atsisakyta dėl sudėtingumo
Atsiranda viduj procesai keičiasi. O idėja kokia buvo, ką norėjo padaryti? Nauda kažkokia. Ten buvo pardavimai, bet jie tiesiog sprendė tai kitaip. Tiesiog jie tai, dabar tai spręsta, kad tiesiog įdiktą elektroninę normaliai pardavimų sistemą. Nereikia ten po fakto aprašyti, suvesti, tiesiog visas pardavėjo darbas fiksuojasi visą laiką. Tai tada galima tiesiog internetu visą tai padavinėti. Aš kokį matau patį praktiškiausią dalyką, bet iš mano patirties su elektroniniais verslais dirbant, tai grąžinimai, kadangi jie vyksta offline, dažniausiai būna, kad pažymi ten. Jo, bet čia yra online. Online už tai, kad kažkas pažymi statusą. Nes tai sistemai grąžinimas. Šitą grąžinimus man tenka gan dažnai daryti. Grąžinimai, atšaukimai, pakeitimai užsakymo, tai yra pakankamai dažnas atvejis. Tai viskas yra su duomenų bazė, kai jau vartotojas neprisijungęs, bet čia ne offline, nes tu menedžeris, kuris valdo užsakymus, jisai prisijungęs. Jisai iš karto, ką pakeičia, duomenų bazė gali iš karto skriptai siūsti į analytikus, measurement protokolų, suformatuoti ir siūsti. Ir iš tikrųjų dabar vat, ir tiek Enhanced turi daugiau galimybių tenai, ar išimti tam tikrą prekę iš užsakymo, ar iš viso užsakymo perkonfigūruoti. Visą tai ir manoma, ir tai ir realizuota. Ir tai yra netgi vat, tokio atveju, kaip būna vat, labai dažnai vat, diskusijos vyksta, kad net su Universal Analytics neįmanoma nugriūna, nes matosi ne iš AdWords pardavimo eina, iš tiesioginio atėjimo, nes nubyra ten, su kokiu nors, nežinau, ten, dažniausiai kažkaip su PCR nutinka, dar kažkas tai ten. Tai iš tikrųjų toks būdas yra vienas iš būdų, praktiškai garantuotai, nes kartais vartotojai netgi negrįžta į tą thank you page vadinamą. Tiesiog negrįžta. Būna elektroninė bankinė sistema, nepatogus grįžimas. Nemato prasmės laukti kartais. Ja, tai visas transakcijas galima siūsti tiesiai iš serverio. Tai yra 100% bus atitikimas, kas yra duomenų bazė, tas bus analitikus. Ir vienas iš variantų, iš tikrųjų. Ir ten tiesiog reikia prikabinti vartotojo sesiją. Netgi matysi, kad tas pats vartotojas tai darė. Reikia jo sesijos ID išsaugoti ir tada sukabinti su pradėtą transakciją. Ir jeigu jinai baigėsi, tada paduoti. Ir analitikus įrodys kaip normalų vartotojų. Liktai su savo, gal ne su savo naršykliu, galima paduoti jo naršyklės duomenis, bet nebūtina. Tiesiog tas vartotojas matysis. Tai didžiausia ta nauda ir būtų integracija su CRM-u ir integracija su backend-u, pardavimų valdymo taip. Sistema. Šiuo metu, aš manau, Lietuvoje taip. Tai yra tos dvi pagrindinės kaip offline'as, tai yra dar gal per anksti. Bet... Ir abipusė ta integracija gali būti. Tai aišku, nauda bus, kad padavinėsim gražinimus, kuponų panaudojimus padavinėsim iš backendo į analytiksus, o vieną pusę, kokia nauda gali būti, ką mes galim padavinėti? Principe, aš čia turiu irgi tokią pasižymėję skaidrę, iš tikrųjų yra tokie, sakykime, keturi punktai didžiausios vertės. Tai yra pirmo, į analytiksus padavinėti duomenis iš CRM, tai galima po to analizuoti. Antras punktas – panaudotos CRM duomenys iš analitikų taip pačiai AdWords reklamai, nes kadangi Google produktas paėma iš analitikų tos duomenys, galima remarketing daug gudrių prirašyti taisyklių, kad atrodyti tik tam tikriems iš CRM su duomenimis, nes šiaip analitikai tokį duomenų turi, o CRM gali daug turėti apie vartotojus, pradėti ten amžiaus, susikėjom ten tikimybė arba ten vidutiniam pajamom ir panašiai. Tai reikia segmentą sukurti. Taip. Tada jau ten prasideda vėlgi konfigūravimai ir panašiai. Trečias punktas tai yra papildomi duomenys atgal į CRM. Tai yra labai svarbu, todėl kad galima paimti iš analitiksų duomenys, ką vartotojas kaip kuo domėjasi. Nes dažniausiai CRM turi tą, ką surinko vadybininkai, gyvai bendraujant, galbūt sistemą rinko, bet nesurinkama, pavyzdžiui, ką jis iš tikrųjų atėjęs į elektroninį komercijos puslapį, ką jis dar žiūrėjo. Taip dabar yra dar trečių šalių sistemos, bet ką aš noriu pasakyti, kokia būtų naudojama ar trečių šalių sistema, kuri galbūt su dirbtiniu intelektu keičia, duoda pasiūlymus ir automatizaciją ir panašiai, reiktų padubliuoti viską į analitikus, nes visą laiką yra geriau laikyti, taip sakant, kiaušinių skirtingose krepšiuose dėl viso pikto, nes viskas gali atsitikti, ar sistema toliau bus nutraukta, ar su jie kažkas atsitiks, bus tada duomenys analitikusio. Iš analitikusių duomenys per API galima paimti labai nemažai. Čia yra didelis pliusas, nes yra pakankamai išdirbta. Iš kitų sistemų ten būna dar vystomi API, tai aš tiesiog pagrindę stengiamės taip daryti. Čia realiai su klientai tiesiog turi poreikį, kai aš dirbu su užsienio klientais, jie visą laiką turi tokį apsidraudimą. Tada arba analitikas, arba jie į vidus pas savo pumpuoja tam duomenys. Jie stengiasi laikyti. Vėlgi, analitikus reikia saugiai laikyti be specialios informacijos, ten kodavimai prasideda, ten gudrus reikalai, jeigu kažkas prisijungia, nesuprastu, kas ten vyksta.
Ir ketvirtas svarbus punktas, tai yra, tai ateityje dabar yra tendencijos, tas pilnos arba dalinės rinkodaros automatizacijos sistemoms tą informaciją iš analitikus. Iškisi, kadangi galima iš analitikus paimti, tai galima ne tik CRM pus, bet tą automatizaciją iškisi. Vartotojas kažkur kažką darė, iš analitikus per API pasiėmė pasą, apdoroja ir duodė jam siūlymus tą automatizuotą dalis. Tai aš manau... Tai kažkokį pavyzdį konkretų gali praktinio panaudojimo? Praktinis, sakykime, buvo toks tai, kad jeigu vartotojas žinoma apie vartotojo informaciją, kad jis yra nusipirkęs tam tikras paslaugas, bet jis neturi kitų paslaugų. Ir jis ateina į puslapį pasižiūrėti tų paslaugų, kuris neturi. Šiaip dažniausiai nieko nevyksta, tarsi niekas nežino, kad jis tai daro. Bet kadangi mes jį jau identifikuojam, šitą informaciją nuskaitant iš analitikų pasimato, įsijungia, nu, sakykime, to pranešimas, tada arba projektų kažkoks tai vadybininkas gali net skambutį padaryti, arba tam vartotojui automatiškai generuojasi kažkoks tai laiškas. Vėlgi reikia atsargiai, nes žmonės yra kuo toliau labiau jautrus, tiek remarketingui, tiek tiesioginiam pasiūlymam. Tas sekimo ta tema yra gai ir visur jinai visą laik didėja, triškisi. Nereiktų taip labai stipriai iš karto, kad apsilankiau ir iš karto, ach, tu apsilankiai, va tau laiškas. Reiktų truputį apgalvoti tą strategiją. Bet taip veikia, pavyzdžiui, abiejus, pas jos, aišku, yra labai didelė, dirbtinio intelekto sistema. Tai jinai leidžia siūsti jums pasiūlymus, ką jūs ten lankytis ir domėjate. Tai šį čia panaši galėtų būti logika. Tad, kaip sakiau, realus atvejs tai buvo toksai, reiškia, tai yra apsilankė, tada žiūri jau pro vadybininkai, ar su juo dirbti, ar nedirbti. Tiesiog matė, kad jis domėjasi. Įsidėjo krepšelį. Nebūtinai įsidėjo, ten buvo... Ar paliko krepšelį, mes tada siunčiam laišką su priminimu apie krepšelį, palikas prekes. Galimas ir toks variantas. Aš tiesiog turėjau realų atvejį su elektroniniu komerciju, su elektroniniu paslaugom. Tai ten krepšelio kaip tokio nebuvo, tiesiog vartotojas atėjęs pasižiūrėjo tam tikrą paslaugą. Ir projektų vadovas, kuris atsakingas už tą projektų grupę, jo yra, sakykime, ribose galvoti apie pardavimo didinimą, nu, jie matydavo ir matydavo potenciališkai, jis susidėdavo, kokie kontaktai domėjosi ir jiems tada darydavo galbūt siūlymą. Aišku. Nu, mes žiūriu, 45 minutės šneka, man dar norisi daug klausimų klausti apie Enhanced e-commerce, gal į tą sritį daugiau perėsim. Tai vat, gal galėtum papasakot Enhanced e-commerce, kokie pagrindiniai privalumai, galimybės, palyginus su klasikinė versija. Taip, čia yra iš tikrųjų, kaip sakyti, natūrali konversija iš klasikinių analitiksų. Jo, galima atskaidrį iš karto pasižiūrėti, ko neturi klasikiniai analitiksai ir ką turi tą enhanced versiją. Sakykime taip, klasikiniai analitiksai, jie turėjo labai paprastą elektroniką versiją, tiesiog nupirko, bet mes nematėm, kaip jis ten vaikščiojo krepšelį, ką jis darė, ar jis įdėjo krepšelį, kokius produktus matė. Ką mes galėdavom galbūt analizuoti, yra tų tikslų tą funnelį, tą goal funnel, arba galbūt taip tos, aiškiai, page flow ir panašius dalykus, bet labai sunku. Enhanced komercija mums leidžia matyti jau, kaip vartotojas vaikšto pačiam krepšelėje, kaip vaikšto iki krepšelio. Ir ten netgi krepšelė, jeigu jūs pasirinko kokį mokėjimą, ten yra tokias opcijas, tai segmentukai tokie atsiranda, ten galima jau tą analizuoti. Funneliuose to nebuvo. Aš nepasakyčiau, kad ir dabar labai tobulas, daug kur reikia tobulėti analytics, interfeisas, kadangi ant bazės senos pastatytas, tai ten nėra labai toks, koks galėtų būti, bet jis yra, jau yra žymiai daugiau analizės galima šitam lygmenį atlikti. Tai mes po krepšelį vaikščiamą jau turėjo mano versiją, dabar tik prisidėjo, kaip tie sakė, segmentukai, tai kad kas segmentukai, tai skirtingi mokėjimo metodai gali... Jo, skirtingi mokėjimo metodai, bet tada nebuvo to vaikščiamo. Buvo, sakau, tik galim buvo goal funnelį žiūrėti. Nu, funnelis, jo, tai vaikščiamas, tai ėjimas... Jo, bet problemas su goal funneliu, jis nefiksuoja kiekvieno, sakykime, pats tikslas nefiksuoja pasikartojimo čia veiksmo. Jisai pritaikytas visiškai ne elektroninį komerciją. Tie vadinami goals yra pritaikyti būtent tų vadinamų lydų rinkimų, kontaktų rinkimų. Tai yra, jeigu vienas žmogus atėjo į tinklapį ir vieną kartą ar du kartus paliko kontaktai, skaitosi kaip vienas. Dėl to tikslas skaičiuojasi tik vieną kartą ant sesijos. Čia yra labai daug painiojasi visi, bet čia yra problema. Čia yra seno tipo toks sugalvotas dalykas ir jisai visiškai netinka elektroninė komercija. Tarsi, iš principo. Reikia žiūrėti elektroninę komerciją iš karto į tą skyrių. Tai šitas funnelis jisai iš karto jis daugiau rodo. Ten yra du tokie dvi opcijos, matyti krepšelio vidui vaikščiojimą ir to iki krepšelio, ten, nu, toks bendresnis toks. Tai dabar tai yra ir vizualizuota, ir atskiri du punktai. Kai aktyvuojasi enhanced komercija, ten atsiranda. Toliau galimybė gražinimai, tai yra fund, ir offline pardavimai, nu, kaip ir minėjomės, prieš tai kalbėjom. Tada įdėjimas ir išėjimas iš krepšelio,
Tada, kas svarbu, nuolaidų kodai. Ir nuolaidų kodai ir transakcijai, ir kiekvienam produktui atskirai. Čia priklauso, kaip kas turi. Nes galima produktui konkrečiai gauti arba bendram pirkimui. Tuomet vidinės reklamos apskaita, tai yra irgi svarbus dalykas, tai yra vidinius banerius apskaityti. Kiek buvo parodyta, kiek buvo paspausta ir kiek sugeneravo pardavimų. Toliau elektroninis tas merchandisingas, nežinau, kaip lietuviškai tiksliai pavadinti, tai yra kur kas buvo parodyta ir priveda iki pardavimų. Tai reiškia, to prekė buvo parodyta tame puslapyje, pirmoje pozicijoje ir jinai sugeneravo tokį paspaudimų kiekį ir tokį, reiškia, tą conversion rate į pardavimus. Toliau, kas yra svarbu, tie metaduomenys, sakykime, prekinis ženklas, papildomai atsirado prekinis ženklas, prekių variacijas, spalvos, tai gali būti ten kažkokie ten panašus tokie variacijai. Nes anksčiau buvo biškai ribotas, ten apie prekį pakankamai mažai vietos. Didesnės komercijos, aiškiai, ir puslapiai, ir sistemos, jos labai daug turi variacijų, ir ten vis trukdavo atvaizduoti variacijų. Aš net pasakyčiau, aš realiai susiduriu su situacijom, kai šitų trūksta. Nebūna net normaliai, dėl to naudojami ten jau custom dimensijos atskirai. Tai aš vien pamatęs šitą skaidrę, būdamas kokios elektroninės komercijos rinkodarininko vietoj, jau šiandien kalendorių išskirčiau savo laiko, kad pasidomėti šituo, nes nu, tiek naujų galimybių atsiveria, ko anksčiau nesiekėm. Nu, aš įsivaizduoju, pavyzdžiui, nu, anksčiau matėm funnelį, kad nubyra žmonės mokėjimo pasirinkimo žingsnėje, bet nežinojom, kas ten geliau vyksta. O dabar, jeigu mes galim pamatyti, kad o, atbyra tik tie, kurie moka kortelėmis, jiems nepavyksta sumokėti su kortelė, tada galim konkrečiai šitą žingsnelį spręsti. Taip, taip, taip. Čia yra iš tikrųjų galimybės padavinėti tą papildomą informaciją, dėl ko tai gali vykti, tas nubirėjimas. Čia jeigu nubirėjimo problemas spręsti, galima spręsti interfeisą. Taip, pagrindė ten nubirėjimas būna arba interfeisas problema, arba galbūt techninė problema, arba vartotojas tiesiog tuo metu nėra įgalus nupirkti. Taip. Šitą informaciją žymiai, nebereikia žiūrėti per daug variantų, ten daryti įvairių pjūvių ir panašių dalykų. Nu ir su to enhanced e-commerce mes jau galim matyti tas produkto konversiją procentais išreikštą, kas labai svarbu jo. Komercijos vadybininkam, kurie atsako už grupę produktų. Taip, bet čia labai daug priklauso iš tikrųjų, kur bus rodomi tie produktai, nes jeigu jie nebus niekur vartotojų keli parodomi, tai, nu, sakykim, ta konversijos rodiklis bus, nu, sakykim, mažesnis. Nes jisai kaip ten, galima matyti jo paspaudimų reitą, tai yra, sakykim, ar titulinėm paspaudė, ar produktų kategoriją, ar panašiai. Šiaip reikia nepamiršti, dar yra vartotojai, kurie labai tikslingai eina pirkti tam tikrą produktą, tai reikia jos atskirti, nes jie eina labai aiškiai iš karto nupirktą produktą ir ten konversijos rodiklis bus aukštas. Bet tai nebūtinai reiškia, kad, ta prasme, jį reikia kažkaip kitaip, nežinau, kitą padėti tą pačią vietą. Žinoma, tiesiog žmonės gali jo reikėti. Tai šitoje vietoje, tai aš manau, kad pakankamai daug išvalgų duoda, kaip išdėlioti kurioje vietoje. Ta prasme, ar tai yra papildomos prekės prie esamos prekės, ar dar kažkas. Tai va šitą prisiminsim, darysiu ateity webinarą apie tą merchandisingą ir apie personas skirtingas, kaip elektroniniuose versluose tos trys skirtingos personas kaip skirtingi elgės ir pagal tai, kaip reikėtų pritaikyti tą user interfeisą. Tai va prisiminsim tada šitas galimybės. Jo, čia beje, vat, jeigu vartotojai, jeigu jos iš karto galima tas personas identifikuoti, galima naudojantis prieš tai minėtą Universal Analytics, jos priskirti segmentą, ir po to lengviau čia segmentuoti. Iškiai, pasiunčiant, prikabinant prie jo informaciją tam tikrą, iš karto iš anksto, tą personalizaciją kažkokią. Tai po to analitikus galima lengvai matyti. To tokio tipo vartotojas daro tai. Tai čia susiję, iš tikrųjų, enhanced komercija, tai yra jos galimybės dar sujungus su to Universal Analytics galimybėm. Tai, nu, išsiplečia, nežinau, dvigubai ar trigubai. Jeigu jūs užeina ir iš karto ieško kažko, tai jau gali būti segmentas. Tam mes jau galim galima, bet aš labiau žiūriu iš tos perspektyvos, kad tai yra grįžtantis vartotojas, apie jį galima daug informacijos sukaupti. Kiek jis išleidžia, kiek jis linkęs išleisti, ką jis perka, iš šitą va taip atskalį. Tada atsiranda iš tikrųjų logika. Tu ateini. User-centric logika jau tokia. Jo, ir tada netgi ne user, o sakyčiau customer-centric. Nes useris dar pinigų nepaliko. O pirkėjas jau paliko. Ir čia žymiai daugiau galimybių išvelgti, kur jam parduoti daugiau, nes jam bus parduoti tikrai paprasčiau. Ir galėsime paskaičiuoti, ko anksčiau negalėjo, nu, neturintis gerų savo CRM-ų, tai ta lifetime value galima bus paprasčiau skaičiuoti. Jo, čia galima bus, jie neturi dabar tokio rodiklio į, sakykime, integruotą, bet jį galima padavinėti į savo ten tą... Bet jau prie vartotojų mes kabinam visus jo... Pirkimus per kažkokį laiką galima to išskaičiuoti. Taip, tai galima išskaičiuoti, padavinėti, šiaip ten įvairiai ten tos metodikos, tos lifetime value skaičiuojamas, ten būna iš anksto, paskaičiuoja į priekį. Tapsia, tai galim tiesiog prikabinti prie vartotojų ir naudojantis universal analytics, tai stebėti ir grupuoti pagal tai.
O su affiliate, ką mes galim išlaužti, nes irgi girdėjau, kad yra kažkokios papildomos galimybės, kur galim kažką tai sekti affiliate srityje. Lietuvoje gal tai nelabai svarbu, bet kas dirba su užsieniu, tai ypatingai svarbu. Sakyčiau, su affiliate'ais yra, iš tikrųjų, pasakysiu taip, aš dabar irgi turiu tokią skaitą, pasižymėjęs, tokie trys punktai. Šiaip reikia turėti minį, affiliate'as yra atskira sistema, ir jinai, kadangi affiliate'o pas principas yra, kai yra toks tarpininkas tarp turinio turėtojo ir prekės. Aiškis, uždirbo tas turinio turėtojas tam tikrą komisinį dydį. Tai nėra tiesiog reklamos rodymas. Tai yra kitoks sandėris. Ir čia yra iš tikrųjų sandėris. Dėl to yra atskiros sistemos affiliate'inės. Analytiksai negali jos tiesiog pakeisti. Analytiksai, jie tik tai surenka dalį tos informacijos. Tai yra, jie, nu, tiesiog analizuoti analytiksuose. Bet pagrindinė informacija, tikrai skaičiai turėtų remtis tą sistemą. Nes atsiskaitimai piniginiai tarp šopo ir, aiškis, affiliate'o partnerio, aiškis, dalyvio vyksta per tą sistemą. Tai yra trečiamas ir billingas tenais vyksta. Tai mes tai galim, kaip ir iš visų kitų sistemų, kažkokius duomenis pasimti. Tai kokias mums būtų naudinga? Šiaip, standartiškai, vat, pagal enhanced e-commerce, tai tik tai šaltinis. Šiuo atveju paruošta tik šaltinis, ten duodamas ar kodukas jo affiliate'o, pavyzdžiui, dabar tenka dirbti su Linkshare. Tai ten tiesiog ateina, sakime, galima identifikuoti, kad yra Linkshare ir dar paduoda ne puslapio, ne to turinio turėtų urlo, bet kodą. Ta galima paduoti, aišku, ten po to daug nagrinėtis, bet tai yra tokia galimybė. Bet jeigu norima, sakykime, iš tikrųjų daugiau paduoti, pavyzdžiui, kainos informaciją, tada čia mes neturim šiandieną, čia yra dar viena tema, tai yra kaip yra galimybė padavinėti cost informaciją į analytiksus. Tai yra, aš va dabar pradėjau kaip tik dirbti, tai yra galima Facebook'o paspaudimus, impressionus ir kainą padavinėti į analytiksus. Šiaip to negalima, nes ten yra šaltasis karas tarp Facebook'o ir Google'o. Tai nėra tokios paprastos integracijos. Bet yra būdai tiesiog istorinis duomenis formato, CSV specialus formatas, tai yra dar nustatymai, paduodami su pačiami analytikus, jie po to pradeda daugiau mažiau rodyti. Aišku, tai nėra taip idealu kaip AdWords, nes AdWords dar sukabina su ID, bet tai yra iš dalies tokia, sudaro bent jau paveikslą, kiek pinigai, kažkiek tai ten uždirbo pinigų irgi, toks palengvinimas. Todėl su affiliate'u galbūt yra, nėra tik tai enhanced, bet reikia galvoti dar plačiau. Aš sakyčiau, vis tiek remtis labiau reiktų pačią affiliate'inę programą, o analytikus turėti tokią labiau centralizuotą visų kanalų apžvalgą. Taip, čia reikėtų idealiuoti viską kaupti, kad būtų apžvalga, bet įrankio lygmenių reiktų galbūt žiūrėti į įrankį. Aktyviai dirbantiems kuponais dar ir ta galimybė prisideda, kad mes galim matyti kiekvienas kuponas, kiek kartų buvo panaudotas jau šitoje sistemoje. Taip, čia vat yra ekrane, galim matyti tokį screenshotuką. Pavyzdys. Yra dviejų tipų kuponai, kaip ir minėjau. Yra užsakymo kuponas ir produkto kuponas. Jis gali su konkrečiu produktu jis dar papildomai būti. Tai tiesiog mes matome kuponą, kiek jisai sugeneriamos pardavimų, kiek transakcijų buvo. Šiaip, čia kadangi yra tik tai analytikus išvedimas, aš kadangi galima analytikus dar padaryti custom reportus, tai galima daugiau pjūvių pasidaryti su šis kuponais. Čia yra tiesiog išvedimai. Dėl to, sakykime, taip klasikiniai klasikinis analytikus interfeisas nėra jis tobulas. Iš tikrųjų, dažniausiai specifiniam problemu spręsti nėra tokių rodiklių. Pavyzdžiui, jie dabar anonsavo, kad galima bus naudoti custom, iš viso paskaičiavimas, tai yra, kad imti vieną ir kitą metriką ir ją ten dalinti, dauginti, bet pakol kas reikia laukti to viso, kad kadas atsiras. Bet jisai jau senai lauktas dalykas, nes gerai būtų viską turėti vienam interfeisui, nes dabar gaunasi taip pat, man tenka dirbti su klientais, kur mes turime atskirius dashboardus. Tai yra Google Sheets, kurie automatiškai turi pluginus, kurie ima duomenys iš analytiksus ir paima tik tam tikrus duomenys, žymiai platesnius, žymiai daugiau pjūvių esančius negu analytiksai, nes analytiksai yra tik dviejų dimensijų, galimybę padaryti, ten galima keturias pasistatyti ir daryti visiškai custom išvedimus, reportus, ten grafikus, ką tik tu nori paišyti. Dėl to, kad analytiksai kartais nepakankai iš principų. Aišku. Nu ir dar palengvina enhanced e-commerce savireklamos trekinimą, nes anksčiau turėjom per klaustuką, urlę kažkaip rašyti, padažinti ataskaitoje lankytų puslapių, o dabar tai supaprastinta iki visiško paprastumo. Pirma, aš norėčiau pasakyti, kad jeigu jūs naudojate vidinės reklamos apskaitai UTM-us, tos vadinamos klaustukais, meskite šiandien iš karto, nes kas tai vyksta? Visų pirma, jis toks dalykas overwriting, perrašo
prieš tai buvusią kompanijos informaciją. Jeigu susitėjo per AdWords'us ir jūs paspaudė vidinį banerį ir ten ir automatiškai nauja kompanija aktyvuosi ir jūs matysite, kad uždirbo tą naują kompaniją, bet ne AdWords'ai. Antras momentas – analitikus universalai, kadangi jie turi sesiją, prasideda tada, kai pasikeičia source'as. Iškis šiuo atveju atėjo iš AdWords'ų, tada paklikinant banerio ir ten nauja source. Skaičiuojam du kartus tą patį. Dvi sesijos atsidaro vienu metu. Iškis du apsilankimai susidubliuoti. Iškis visi UTM'ai iš vidinių sistemų turi kiek įmanoma. UTM'ai naudojami tą kompanijų duomenys, UTM builderiai išoriniuose šaltiniuose. Ne tam pačiam projektui. Viduj per tą klaustuką tiesiog urlė paprastai seka. Ai, taip, jeigu tiesiog urlas ir pagal page views'ą po to žiūrėti. Taip, pagal page views. Taip, čia yra vienas, čia saugus variantas, taip įmanomas, bet čia priklauso, ar turinio valdymo sistemą tą palaiko, nes būna kartais, kai įdedi klaustuką, ten neteisingai sureaguoja. Nu, kaip parametrai skaito neteisingai. Nu, gerai, o dabar, vat, ką, kaip palengvina šitą reikalą? Dabar, čia iš tikrųjų skaidrė yra... ką reiktų padaryti, kad tą turėti, tai gal priskaidės truputį vėliau. Dabar mes galime matyti iš tikrųjų parodymus, nors aš tai patikrinsiu. Gal mes ir turime skaidrę. Gal ir ne. Trumpai tariant, mes galime matyti banerio reklamos parodymus, tą patį CTR paspaudėjimų rodiklį. Čia taskai kažkokia yra specialiai. Jo, yra išvedimas toksai. Konversijos rodiklis, po to galima matyti konkrečiai kokią reklamą, tarpsim, pavadinimą, kokioje vietoje. Tokią informaciją galima tada analizuoti vidinę reklamą. Kaip tą susetapinti, nustatyti? Tai dabar skaidrė, aš tokį paminėjau, yra du skimų variantai. Jeigu yra, čia vadinamas, jūsų turinio valdymo sistemo įskiepas, jeigu jis tokį palaiko, tai gali būti, sakykime, teoriškai, tokia jau įskiepa gali būti pradedant Magento, WordPress'ais ir panašiai. Nors mano praktika yra pakankamai neigiama su tais įskiepais. Vis tiek mes viską perdarom ir nenaudojam įskiepų. Tai galima tą aktyvuoti. Jeigu to nėra, tada jau sudėtingiau. Tada tenka perdaryti. Ir čia dažniausiai, kiek aš dirbu su klientais, tai ta promotion dalis dažniausiai daroma paskutinį įglėjį, nes ten daug darbo ir klausimas, kokia iš to nauda. Kurti kažkokią tai įdomų dalyką atrandą, ten jau daug darbo. Nu dėja, praktika yra tokia, kad taip, nėra pritaikyta pas mus. Turinio valdymo sistemas iš principo nebuvo pritaikyti tokiems dalykams anksčiau. Sakykime, taip, analitikas įvedė savo standartus, tam tikrus ir niekas anksčiau, nu iš principo nebuvo taikymo. Bet to Lietuvoje tik dabar... Pasivys tos turinio valdymo. Taip, dar turinio manį, kad pas mūsų elektroninė komercija nėra tokia jau labai didelių mastų, kad ten visi galvotų iš karto. Nes tam, kad, sakykime, tas, kas vysto turinio valdymo sistemą čia, jam reikėtų jau dabar integruoti, tai yra pakankamai didelis valandų kiekis, kad iš anksto. Dažniausiai tai yra specifinio projekto lygmenių, jie sprendžia tai, kad jie, nu, iškisi, tas valandos yra apmokamos ir kompensuoja tai. Bet iš anksto daryti pakeitimus, nes turinio valdymo sistemą šiaip turi pastovi vystyti. Ir dar šitus. Tai nesprendžia, ar šitą daryti, ar šitą. Jeigu tu elektroninė komercija labiau, galbūt šitą integruosi. Jeigu ne, klausimas. Aš mačiau elektroninių valdymo sistemų, kurios nors yra sakoma, kad kaip ir turi tokią galimybę, bet jos nepritaikytos iki galo. Reikia žiūrėti. Tai va, tas sunkusis variantas, tai gali tekti TVS patalpyti. Kodėl? Todėl, kad kartais banerį iš jūsų pavadinimo neturi. Nėra pavadinimo, tai kaip jau reiksiu paduosi, kur iš jų baneris. Tai šitą reikia sutvarkyti pakankamai dažnai. Ir tada reikalingas, kad būtų įprogramuotas nemažai kur JavaScript'as. Tai irgi reikia išgauti visas banerio pozicijas, jis turi parodymą gaudyti ir paspaudimus. Minimum du JavaScript'ai ant pozicijos to sloto reklamos ir ant paspaudimo dar. Jeigu jų nėra, nu, vieno kažkokio gali nebūti ten paspaudimo, bet tada nežinosiu paspaudimo. Tai reiktų jau pilną daryti. Tai dažniausiai čia būna daug, nes būna labai tų banerių įvairių padaryta, ten labai kas tam viskas pridaryti ir pato būna sunku viską pakeisti. Nu, aišku, vėl daug darbo. Nu, gerai, dar prieš pabaigą dar užgriebkim ir tą merchandisingo sritį šiek tiek, kokią naudą enhanced e-commerce gali duoti, dėliojant prekes svetainėje. Taip, tai čia gal irgi mes galime žvilgtelėti ekraną. Turime mums tokią situaciją. Mes galime matyti viršutiniam grafike, mes galime matyti, kurioje puslapio kategorijoje mes matome produktus. Ir pagal tai irgi ten matyti visus išvestinius rodiklius, pardavimus, visą kitą. Ir antras variantas, antra lentelės dalis yra, kurioje pozicijoje. Iškis, mes galime matyti ne tik tai, kuris puslapis tam viršutinė, bet galime, jeigu tam pačiam puslapis skirtingi blokai, jūs galime skirtingai pavadinti.
Jis galima pamatyti, iškis, blokė dešiniai, vadinti, tituliniam blokė dešiniai, ta viršutinė dalis, ta kategorija, listas. Ir pozicija, tai yra pirmas, antras, trečias, ketvirtas. Nu, dažniausiai skaičiuosi iš kairės į dešinę žemyn. Pirmas, antras. Tai ir tada galima matyti, aha, nu, tai iškis, ten, šiaip iš praktikų galiu pasakyti visą laiką, pirmos pozicijos, tai čia kas be ko, visą laiką spaudžiamas, jeigu ten daryti, bet vis tiek ten verta tos, tą informaciją sukabinti, iškis, galima matyti ir analizuoti, kurios pozicijos geriausia veda ne tik spaudimus, kad ten produktus pasižiūrėjau, bet ir pardavimus. Ir šitoje vietoje atsiranda daugiau analizės galimybės, nes šiaip tokius dalykus darydavo ten galbūt specialios kažkokios apskaitos sistemos, šiuo atveju tai galima matyti jau ir analitikus. Manau, kad na, čia jau priklauso, kaip kas išskaldys, nes ten galima gan smulkiai išskaldyti, galima bendriau, kaip pavyzdžiui, ten title page, bet, nu, čia jau kaip kas ten nusprendžia, iš kurių čia reikia prieiti iš savo pozicijos žiūrint. Taip, nėra vieno recepto, kaip šitą atlikti. Bet tai čia padeda mums ir ne tik tai su srautu dirbti, bet ir su konversija gerinti. Jo, čia turinys, sakykime, elektroninė konversija tai yra turinys, tarp, kur ką išdėliosit. Aš manau, čia daug kur kas pajudina tą klausimą. Įvairiai ten turi, aš žinau, ten ir vidinės apskaitos sistemos tom dalykam. Dabar naudoja dirbtinį intelektą, yra lietuvių Mitrex sistema, aiškiai, irgi merchandising, pozicija srautuoja, bet ten jau jų sistema. Gerai būtų, kad užmaitintų, jeigu yra enhanced konversija, kad teisingai užmaitintų šitą informaciją, tai dar bus daugiau informacijos. Paduodų duomenis į mūsų analitiką. Ja, nes aš dabar nežinau paskutinės versijos, ar taip yra, galbūt yra, bijau suklysti. Bet tiesiog tokios sistemos, nes ne tik tai yra įvairius, ten galima arba testingas, sakykime, daryti tą patį. Tai svarbu, kad tos sistemos teisingai padavinėtų ir enhance, nes tos arba testavimo sistemos, jos savo metu dar neturėjo to varianto, tai iškis, prapūdavo tą informaciją. Jau dar minėjai įdomu tokį dalyką, kad galima paduoti tos produkto metaduomenis, tai kas tai yra? Tai yra spalva, dydis batų, tarkim, parduodamų. Taip, čia įvairios variacijos, tai yra dažniausiai pritrūksta kažko, tai paduoti, pavadinimo visko nesukiši, nes pat labai sunku skaityti, mačiau, ten labai būna tokie ilgi pavadinimai, bet tos variacijos geriau padavinėti į variacijas, o pavadinimo palikti pakankamai švaro, aišku, suprantama žmogiškai, taip sakant, žmonėms, kurie dirbs su to, tai galima visų kabinti, tai yra taip, gali būti spalva, tai gali būti visokie parametrai, pavyzdžiui, kompiuterinės dalis, tai ten ta parametrų dalis, kurį identifikuoja, ten galima padėti. Dabar su tais, sakykime taip, yra prekinis ženklas dar yra, kas svarbu, tai prekinis ženklas atsirado, irgi duoda galimybę išvelgti, nes ten visgi būna diskusijos, kiek žinau, analizuoja ten, kaip lengvai išanalizuoti tam tikro ten tiekėjo teikiamus prekes. Tai dažnai bent jau pagal prekinį ženklą galima žiūrėti, galima galbūt ir prikaminti daugiau informacijos apie tiekėją, vėlgi tą variaciją, netgi. Tie laukai galima būti panaudoti, taip sakyti, įvairiai. Tiesa, ten su išvedimu ten, to variacijos nėra, taip, kad ateini ir iškart matai, ten reiktų analitikus biškį interfeisą nusistatyti, kad pamatyti tą. Bet ta informacija kaupiama, tai jinai bus ateity panaudojama. Tiesiog, jeigu nustatysim, reiškia, mes gražiau patogiau matysim. Nes dabar, pavyzdžiui, irgi galiu paieškoji įvesi tą brandą ir jeigu pas mane ten pavadinimuose yra tas brandas, tai vis tiek aš gausiu tą informaciją. Bet čia tiesiog patogiau pateikinės, tai papildomas spjūvis kampas. Taip, bus paprasčiau ten ir filtravimą daryti, ir būtent analizėje jis. Ir šiaip įsiveda, galima tada atsisakyti to papildomo žodžio title pavadinime, nes tie labai ilgi pavadinimai būna po to žiūri sunku skaityti, ypač ten su daug parametrų. Nu, tai čia reikia žiūrėti, kas brangiau kainuoja, ar rinkodaros resursai, ar IT resursai. Tai čia visą laiką toksai klausimas. Kuo toliau, iš tikrųjų, tu labiau, nes čia norint konkuruoti, reikės labai daug analizuoti, daug pjūvių, daug signalų padavinėti bet kokią sistemą. Tai čia tiesiog reikia nuspręsti kiek. Dažniausiai tai būna taip, susidurėm, tai ten nusprendžiama yra prioritetiniai dalykai, ir nusprendžiama, kurie mažiau prioritetiniai. Bet viską tai yra vieno, sakykime, recepto nėra, reikia žiūrima pagal konkrečios įmonės, konkrečius tikslus. Tada pagal tai įsisprendžiam, kurie sąrašai tinkamiausia, tada aš jiems ir paruošiu dokumentacijas programavimui ir testuojam. Pirma eiga, ir tai daroma tam pirmo sprinto metu, ar ten kažkada, nu, ten žinau, kaip programuoja, tam, kad būtų tai gyvenėt prioritetų. Sekantis, ten skaidome ten etapas, antras, trečias, ketvirtas, penktas, taip ir judama, ir ten po to jau, viskas, kaip sakant, viskas remiasi resursus, pinigai, laikas. Nu, dar kalbant apie duomenis paskutinis gal užgriepsim paskutinį dalyką, tai AdWords'ai, tai ką mes papildomai galim gauti iš to enhanced e-commerce, tai tik tai ir dar gerai, kaip minėjai, papildomos galimybės, ar kažką daugiau dar? Pagrinde turbūt, kad taip, nes pakol kas enhanced dalyje nėra kažko tokio, ką taip galima ten, sakykime, daryti specifinę kažkokią tai tokią
pasidaryti custom reportą tą vadinamą ir pagal tai kažką analizuoti. Na, sakant, kokio tipo prekės nupirko, kokį prekinį ženklą, panašiai. Bet čia net nėra, čia truputį funkcionalumas, net truputį kitoks, nes ten yra kanalai, o čia yra viduje vykstantis daiktai. Bet jeigu kalbėti va, apie remarketingą, čia taip atsidaro žymiai didesnės galimybės. Ne tik netgi Enhanced, bet ir universal dalyje apie userį, kai mes daugiau to kliento duomenų paduodam, nu, realių ten pirkimų. Labai paprastas dalykas, iš karto galiu pasakyti, prasme, va, čia va, nesnei buvo kaip tik diskusija. Tai nerodyti remarketingo tiems žmonėms, kurie nusipirko tą produktą. Paprastas. Tai yra tiesiog exclude tą taisyklę remarketingą. Nu, aišku, čia nesudėtinga, čia tiesiog pastatai, kad buvo transakcija arba ten tagų iškis AdWords per kokį tagmenedžių iškvietę ir dar kažkaip jis greičiau veikia, arba iš analitikų sukuri dar vieną remarketing listą ir jį tiesiog kaip ekskludinama pastatai. Tai reiškia, tie, kurie nupirko konkretų produktą. Bet galim ką padaryti, iš tikrųjų, pavyzdžiui, kad tiems, kurie nupirko konkretų produktą, konkrečios variacijos rodyti vienaip, ten rodyti kitaip. Aišku, su dideliais elektroniniais verslais ten neprisižaisi labai daug, ten reikia labai žaisti per jau ten dinaminius remarketingus, bet mažesniais tai galima daug visokių taisyklių sugalvoti, ten ypač kai yra produktas ir prie jo priparduodamas kažkoks produktas, jo ten servisas, dar kažkas, čia galima jau tiksliai gaudyti variaciją ir panašiai, šito čia daugiausiai naudos. Nu ir paskutinis klausimas apie, iš mano pusės, apie įdiegimą, ar yra kažkokų tai prikurta jau toms elektroninės komercijos temams, kaip Magento, PrestaShop'ui, kažkokių tai įskėpų, kad lengvai galima būtų tą enhanced e-commerce įsidiegti. Tiesą pasakęs, dėl enhanced e-commerce aš nesu susidūręs, aš esu matęs kelis variantus, bet jie buvo dar savo metu labai žalioj stadijai. Ir tiesiog kažkaip pamačiau, kad ten yra, tai kas ten yra, aš kartu pasakiau, ne, to, ką reikėjo klientui, tiesiog jie nevykdė. Tada reikia laukti. Tai iš įskiepų pusės taip reikia laukti. Aš tiesą pasakius dar net nežinau, nes kadangi tai yra daug informacijos įvairios paduodama, tai reikia netgi žiūrėti, ar tai labai paprasta visose, sakykime, visais atvejais, nes ten galbūt kokio WordPress'o atveju, ten pakankamai daug reikia developing, kad tą padaryti, nes ten labai daug. Produkto parodymo metu, informacija apie produktą, paspaudimai, ten įdėjimas, krepšelį. Tai yra daug tokių vietų, kur aš neįsitikinęs, ar ten tiesiog reikia, nes nu, kiek man tenka sudirbti su WordPress developeriais, sako, jeigu tu tame funkcionalume, kiek turi, gali pasidaryti, tai yra ok, bet jeigu atsiranda labai custom, labai viskas užstringa. Tai, nu, tarsi, laikas developeriams. Tai čia matyt ir tie pluginai, dažniausiai, kiek teko susidurti su tag manager arba analytics su pluginais, iš tikrųjų ganėtinai riboti, aš vis tiek darydavau, tiek kiek reikėdavo, tai kišdavom tag manageriai brutaliai tiesiai į kodą ir tada su juo visus informaciją rodomom ir paimdavom. Tada lankstumas atsiranda. Niekai nepavyksta man šiandien gauti šitas paprastų vaikų receptų, kad klikti ir pasidarė kažkas. Šiaip, aš manau, kad ilgainiui tas dalykas pasirodys, ta prasme, galim bus įvertinti. Aš tikiu, kad jau dabar ten turėtų būti, nes enhanced jau kurį laiką veikia, bet iš mano praktikos, kadangi aš labiau dabar praktiką rentuojasi, daug dabar projektų yra, tai neteko susidurti. Kodėl kažkokių lietuviškių startupų, tiek tam turim mes daugiausiai, visokių investicijų ieško kaip čia gauti, tai va, padarytų įskėpį tokį, naudingą darbą visuomenį padarytų. Aš manau taip, aš kaip tik čia ieškausi ten keliom tokiam versijom, gerai būtų. Yra čia kelias idėjas, kas, aiškiai, to užsiimti, yra. Tai va, kreipkite startupininkai pas Martyną, pasakys, ką reikia padaryti. Yra jau keletų kontaktų, ten diskusija vyksta, bet reikia viską įvertinti, nes vėlgi atsipirkimai, ten jau čia, sakytim, aš galiu savo dalį pasakyti. Pasaulinių masų atsipirkimas jau turbūt tada. Bet čia jau visto, iškisi, kadangi jie visto tą produktą, čia jau jų klausimas sprendžiamas, iš manęs yra ta informacija, kad jie suprastų potencialą ir ką daryti. O toliau jau, čia aš jau, sakyti, pats neturiu galimybę normaliai dabar gilintis, galbūt po to, kai apimtis jau bus, tai galim bus. Gerai, dar pažiūrėkime, ar yra žiūrovų mūsų klausimų. Turim kažkai klausimų. Paskaitysiu, įmonė teikia paslaugas, už kurias yra mokami mėnesiniai mokėjimai. Kaip reikėtų teisingai juos sekti, kuriam kanalui priskirti mokėjimą? Ar įmanoma pirmam kanalui, kuris pritraukia klientą, priskirti tolimesnius mėnesinius mokėjimus? Ar tai taip pat įmonė naudoja daug mokėjimo formų?
ten būna mokėjimai, ar įmanoma viską sekti. Supratau klausimą. Iš principo taip galima, jeigu vartotojas pirkimų metu mes jį identifikavome, tai yra jisai gauna savo ID, elektroninis paštas ar kažkas panašaus, tada visą tą informaciją galima kabinti būtent prie šito ID. Tai tiesiog siunčia sistemą ant to ID ir atrodytų lyg vartotojas apmoka kiekvieną mėnesį. Dabar dėl kanalo. Taip, jeigu vartotojas čia yra tas pats, ir jeigu mes dar prikabinsime tą pačią sesijos ID tą patį, tai matysime ir pirmą kanalą. Tai galima matyti tam vadinamom atribucijos skirelį prie konversijų. Dabar nesimu, kaip lietuviškai vadinasi. Lietuviškai nenaudoja analitiksų. Ten lietuviškai kažkas multikanalai, turbūt kažkaip. Pats apatinis kairėje punktas. Jo, multichannel, ir ten yra galimybė pamatyti, kurie kanalai duoda tas asistuojančias konversijas. Čia iš esmės galima tada matyti, kad jeigu, sakykime, AdWords sugeneravo pirmą registraciją ir po to automatiškai siunčiame mes kas mėnesį, tai vat ant to AdWords turėtų matytis pastovi didėjantį sumą tenai. Bet čia reikia, taip, galimybė yra, čia reikia padaryti sujungimą su vartotojo ID ir gali būti sesijos ID ir serverio siunčiami duomenys. Čia sakyčiau, ne enhanced, čia yra labiau universal dalis, čia gali būti ir paprasta elektroninė komercija. Tiesiog jin turi surišti, nu, paduoti tos parametrus su vartotoju, tada turėtų susirišti. Mhm. Ir tos visus daugybinius tos mokėjimo būdus galima bus sekti. Taip. Mhm. Ar galima lankytojams priskirti user ID iš CRM'o pagal IP ar kažkaip kitaip prisijungia prie sistemos? Mhm. Tai reiktų naudoti visą laiką vidinius ID. Aš iš karto pasakysiu, negalima naudoti jokių personalinių ID, jokių elektroninių paštų. Aš minėjau elektroninį paštą, bet iš tikrųjų jo negalima naudoti. Jisai turi būti pas jūsų CRM išsaugotas, o iš jūsų CRM paimtas eilės numeris ar kažkoks ID vidinis CRM. Ten 1, 2, 3 kažkoks. Ir tik tai tokį galim savo. Kodėl? Tad, kad jeigu Google'as bus kažkoks skundas, ateity jų tikrai bus, iš vartotojų pusės ir panašiai. Iš konkurentų ypač. Tai kažkas apskus, kad pas jūs kaupiami personaliai duomenys. Ir pagal Google policy jisai jūs įspės, o po to gali ir ištrinti analitiksų istorinius duomenys, kuriuose yra tie duomenys. Todėl, kad negalima saugoti asmens duomenų, pagal kuriuos galima identifikuoti asmenį. Elektroninis paštas, telefono numeris, asmens kodas iš viso, tai yra baisiausia, kas gali nutikti, nes jeigu nutekės iš jūsų analitiksų, kas, nu, saugumų pakol kas, sakykime, nėra labai daug visi į tą įsigilinę. Jeigu nutikės tą duomenis, tai bus dar daugiau triukšmų ir nukentės prekinį žemę. Tai, o dėl IP, vėlgi, tai yra IP nereiktų saugoti. Ne IP, reiktų vat, iš duomenų bazės paimti tą eilės numerį. IP irgi yra skaitosi kaip personalinis identifikacijos ir analitiksai jo nesaugo pas save ir irgi negalima saugoti jo toj atviroj formoj. Reiktų naudoti CRM ID. Mhm. Tai šitai klausimas yra apie apmokėjimus, tai ne visai mūsų tema. Tai pažiūrėkime, dar palikim tą klausimą, jeigu jau atsakysim kitus klausimus, dar liks norą, tada galėsim ir šitą imti. Taip, kaip sekti automatinius mokėjimų nuskaitimus nuo vartotojo kortelės PayPal Skrill? Taip, čia yra panašus variantas, ką mes turėjom dėl to pastovaus mokėjimo mėnesinio. Iš esmės, signalas į analitiksus eitų ne iš vartotojo, iš jūsų serverio, kai jūs gaunat patvirtinimą apmokėjimą. Tada jūsų serverio skaitas generuoja specifinę tokią eilutę, kaip minėjau, ten specialių protokolų, su ta informacija, koks vartotojas, jo ID ir kokia suma, ir siunčia. Iškisi, kada jūsų vidinė sistema gauna patvirtinimą apie mokėjimą, tada jis siunčia į analitiksus. PayPal ir visi kitokie mokėjimo variantai, jie ir ten procesingai visi, jie, nemanau, jie dar neturi tų tiesioginių siuntimų, bet to aš taip nepalikčiau jiems to daryti, geriausiai iš vidaus, iš vidinės jūsų apskaitos siūsti, nes kai jūs pas jūsų viduje užsifiksuoja, pas jūs mato duomenų bazę, tai yra tas momentas, kai jūs tikrai užfiksuojate pardavimą. Tai iš jūsų skaitos sistemos reiktų siūsti tą informaciją. Bet taip, tai yra įmanoma. Mm. Na, paskutinis klausimas iš smulkaus verslo atstovų. Va tas toks tipinis klausimas, ką manis klausė daugybė vartotojų, jeigu smulkus verslas, va kaip čia atstovas sako, per savaitę vyksta 5-6 pirkimai, ar jam verta investuoti laiką, nu čia, suprantu, jų pačių laikas, dar kažkoks mokėjimas jų IT
įmonėje, kad visą tą skonfigūruotų, ar jiems verta su šituo dabar integruotis visą tai, ką mes šnekėjome, enhanced visą e-commerce, ar čia nesmulkiam verslui ir greičiausiai nesipirks tokia investicija? Prie tokių apimčių galbūt neverta, nes tiesiog tos investicijos jos bus, jeigu sakime, čia. Sakykime taip, toks pakeitimas, jeigu yra išoriniai programuotojai, tai gali būti keli tūkstančiai eurų gali būti suma. Nu, ten prasidėti nuo 10 valandų jau bus. Jo, tai žiūrint iš tos perspektyvos, turbūt neapsimoka. Čia reiktų šiaip skaičiuoti iš tos pusės, vėlgi, mažas verslas reikia galvoti taip, jeigu nori aukti, tada matyti verta. Jeigu tai yra tiek, kiek yra, tai da taip. Nes čia labiau, sakykime, klausimas, ar ne iš techninės pusės verta investuoti, bet iš verslo augimo pusės. Tapsime, čia labiau toks, ar norima apskaityti ir daryti išvalgas auginant verslą. Tada, sakyčiau, taip, jeigu norima pakelti nuo 5-8 pirkimų iki iš karto, sakykime, tikslas per 3 mėnesius iki 10-100 kartų pakelti, tada kažkuriam etape vertėtų susiplanuoti, kad kažkada turėti. Dabar tai ta integracija, tas nustatymai iš tie, tai nebus tai, kas padės augti 10 kartų. Taip. Ar tiek daug nepadės augti. Čia bus kruopelytė tik tai, daugiau jau yra kiti dalykai, kanalai, optimizavimai. Taip, čia reiktų ten konkrečiai, aišku, konkretų atvežę, bet po kol kas prie tokių apimčių tikrai neverta, sakyčiau, čia labiau, kai jau pasimėti duomenys. Nes su tokiam apimtim, iš tikrųjų, duomenys dar galima turėti galvoj, turint duomenį, bet kai jau pasidaro pakankamai sunku suvokti ir labai spaudžia konkurencija, tai tada kita. Nes prie tokių apimčių dar net neaišku, ar konkurentai tave spaudžia. Nu ir pažiūrėkime, tą klausimą, kur buvo prieš tai ten ne į temą, bet gal žmogui padėsim, finansų operatoriai, sako, nustato labai mažus pinigų limitus, kartais tenka pinigų ilgai laukti, pinigo bankininkai išsigąsta didelių sumų, žmogus nusipirko brangių prekių ir klausė, kokio operatorium pinigų surinkimo jam geriausiai būtų dirbti. Ne, čia ko gero labiau, nes su mokėjimu procesingu. Čia nemanau hospitalizaciją, matyti jau. Jo. Nu, reikėtų pasigilinti labiau į tuos produktus, bet nu, tiesiog žiūrėti, kuris tas būdas mokėjimo mažiausią procentą įmą. Jeigu PayPal'as, tai gali būti ir 4-5%, tai gal kortelės šiam atveju geriau bus. Bet jeigu jūs čia, kai minint, labai nišinius pardavimus, tai tik tai keletą prekių sakote, kad turite, jeigu teisingai suprantu, tai tada gal iš vis net verta tų mokėjimo būdų jokių integruoti, gal paprasčiausia bus jums tiesioginiai pavedimai padaryti, nes vien kiek jūs investuosite į integravimą iš tų mokėjimo būdų, tai gal paprasčiau tiesiog bus už tokias brangias prekes įsigijant tiesiog pavedimas paprastas, o ne integracija mokėjimo būdų. Tai jeigu daugiau klausimų nėra, tai ir baigsime seminarą. Labai įdomu, du klausimų dar liko sąraše, bet kada kitą kartą paliesim kiekvieną temą ir pasigilinsim. Tai ačiū labai, Martynai, už sudalyvavimą laidoj. Tikiuosi, buvo naudinga, vat ir čia dėkoja žmonės jau iš karto klausimų skiltyje. Iki pasimatymo kitą kartą. Viso gero. Okay.